Labas bičiulė, kaip matot, randamės prie eilinės balos. Va, šiandien dienas tikslas bus toks pasiplaukyti paseklų tvenkinį, pasibandyti skirtingus masalus, nemažai bubleriukų, tokių paviršinių naudos, krenk, nuolaki kraftą, megapasą, duo, žodžių skirtingai, aišku, jokis būdas nepamiršim ir savo mėgstamų četerbeitų, kitokią tipažą kaip football jig, sakykime, masalų. Ir va čia dabar dar norėsiu truputėlį nupasakoti, kokie turėtų būti iš principo galvakablė, sakykime, su offsetinės kabliukas, kad jūs galėtumėt, sakykime, pravedinėti tarp žolių ir jum nieks nekliūtų. Nes, kaip matot, iš kelpučių formų jie yra pakankamai skirti. Šitas yra žolins vadinams, todėl kad kilp yra prieky, jinai ein keurai į žolę, jei va čia niekur nekliūn. O šitas yra atvirkštinis, jisai yra skirs va tokiam pravedimui ir va tada šitaip jį mes traukiam, jeigu mes vedam jį žolėse, tai nėra geriausi pasirinkims, todėl kad šitaip kaip prasivedinėjai patsai masals, čia iš karto kliūn žolės, čia liečia ir tas pats čia burašks, kitoks džyga, nu, džygins galvots. Tai žodžiu, reik labai atkreipdėmės, kokiu tipažu turėt, kaip mato ši čia irgi su truputėlį paleidimų žemyn, bet jam čia prieks toks labai stipriai kliūnantis. Bas, taip pat šiandien žvejojam su visokiom kusama va tokia tipažą blizgutėm, kurios yra neužsikabinančios žolėse. Tikrai labai argi pasiteisinė. Čia visi variantai Rygos. Turiu bičiulį pasakyti, kad net neįsivaizduojat, į koks vien svarts dėja vės vietins Latvijų, sakykime, masals. Jeigu tai buvo ne, kaip čia pasakyti, teisingai, ne local sešers, kaip ir mūsų, kad tas 42, kur buvo pagauts, kuris, nu, ten, aš praktiškai negalėjau ją net pagauti, todėl kad ten labai reikėjo tiksliai žinoti užmetimo, kaip jį nuleisti, ten labai specifinė struktūra buvo. Vėsiais kiotais atvejais, vėsiais dienas treniruočių į vien svart, va, būtent Crazy Fish'o vėžis, šitas ketvertuks, kartais nuogs, kaip aš sako, juokės, kartais su četerbeitu. Bet ko jie išdarinėja, žinokit, tai kosmos buvo, faktiškai visos žuvis mūsų pagautos treniruočių met buvo būtent arba šito plikų vėžio, arba būtent četerbeitų padabentų su šito vėžį. Dėjo ir kitokius twisters ir panašiai, nelabai veikia. Tai žodžiu, nu, tendencija yra, kaip bebuvė. Šiandien dar tikslas yra truputėlį pakurt vėlgi voblerių temų. Rūdens artėjai, truputėlį su laivų mažės apsoks, noriu atparodėti ir su savo tokias visokios žvejybos. Tai plus dar bičiulę padaryti yra asis specialist vienšakiai kabliukai, juos reikia gerai ištestuoti. Tai viskas bus, atsakykim, su atsiprašys, kas čia nerams toks trukda. Tai žodžiu, S-pointers, tas ką pasakiau, S-pointers, pointers, Lucky Craft pointers, SRs, yra skirtingos versijos SRs, SSRs, pabandykim sufokusuoti. O, kamerytė nelabai čia fokusuos. Tai žodžiu, mano milimuka, čia tos naujosios spalvos, kur buvo padarytos, aišku, klasiok, misę vadinam čia Japanese misę, tai vėlgi argi kosmos jau apgriaužis belė kaip, vėlgi su tais pačiais vienšakis kabliukės šiais metais padabins yra. Yra mana jau rodėt lygiai taip pat fengbeitė SR, ši čia argi šimtuks, rumbas šiandien biškelė įsitraso, įsitraso Lucky Craft CB001. Šitas fronta vyks toks, kad aš nežinau, į sezono po nuskotų po dvies spalvus, va, sakykime taip. Turiu meni ne vien tą spalvą, nu, bet iš šito. Dar pabandysim malasus pracikėti biškelį didesnių krenkų, argi Lucky Craft'ą porą įsimečiu. Žodžiu, į Megabaseks yra
žodžiu, visokie tokie krenka irgi bus. Paskui dar truputėlį galbūt spinnerbaitus pramesim. Na, žiūrėsim, čia viską neįspės išmėtyti. Žiūrėsim, į ko labiausiai atsilieps ir panašiai. Tai žodžiu, einam ant vandenuką, saulytę, debesukų, vijukai yra pats tas su kajakėliu čia pasilaksyti. Ir matysim, duos, kaip sakyt, likims ir talents kažko pagauti, bus gerai, neduos. Kaip sakyt, gamto pasibūsim, argi jau vien va, už tai labai super yra. Tai va, keliamės ant vandenuką ir žiūrim, kas tik gausis mums. Einam bandyti, ką čia mums gausas. Turėtų mano visai būti neblogai. Ko ar čia tas mano mikrofonas? Opa. Taip, viskas įsirašiniai. Plaukiam žiūrėti. Ko ar čia ta žuvytė mūsų? Tarp kajakėlę dar nebandžio dydžiai pocket 3 panaudot. Pažiūrėsim, kaip stabilums šiaip turėtų dar geriau veikti mano akim, todėl kad jisai gimbals išlaika horizontą, truputėlį kaip pasisok, nusisok, tai jaučiu, kad bus labai neblogai. Neapsisprendžiu dar ant ką pradėti žvejoti. Gal spointer, to ne spointer. Pointer SR gal reiks dėti, pasižiūrėti. Taip. Taip, kortas mūsų inkars. Matom į to pusę. Taip, čia biškelį giliau šitoj vietoj, tai žiūrėsim, kaip čia viskas bus. Kažkaip mano kabas labai neblogai su žvejyba. Aišku, čia mes nepretenduojam į fantastinis metrins lydeks. Čia yra tiesiog, kaip aš juokai sako, dėl širdies žvejybas. Naudosiu dokotels. Tai būtent GTX bus vienas galingės četirbaitam, va, būtent kam jį ir jėmio ir kuris būtent pateisina 100% vis lūkesčius, kam jėmio. Ir savo jau briden kastingin varianto, apie kurį esu savo YouTube kanal pasakojęs, tai jeigu kas esat nematyt, drąsiai galit pasieškoti ir pasižiūrėti. Argi labai įdomus variants. Lietuvoj turbūt turi tik tai tie, kurie nesu prirodęs jį. Visiškai toks nežinoms kotelis, bet kaip kastiong, argi vienas iš tokių įdomesnių, geresnių variantų, ypatingai jeigu žiūrint už savo kaino, ko jisai daro. Labai, kai reikia su tok, sakykime, žuvyti mažesnį pakovoti, jisai toks aštrumą turi tuo pačiu galingumą dar truputėlį, tai žodžiu, viens kaifs.
truputėlį pasunkinęs esu S-pointer. Kas daro su tuo S-pointer? Tie vardai vienuot, kaip negerai. Lucky Craft pointer. Truputėlį pasunkinęs, jau esu rodęs su savo mėgstamom granatom, tom vadinamom. Tikrai labai padeda. Bičiuliai, kai reikia jums kažkoks labai greitai kylantis masals, ar žemiau nuleisti, ar kad prilaikytų juos truputėlį, tai turėkite meni. Čia Nogalisa kompanijos, tie būtent granatėlis. Bet aišku, galit pasidaryti visiškai kažką kitą, tai jau čia jūsų norai. Eisim gal į didesnį žulins, gal ten ešerė daugiau, šitą vietą tik pabandymai tik pirmutinę. Čia terbeito dar praleis, nes neaišku dar nei kas kiops, nei kaip ten kiops, tai žodžiu. Sėlinam, pylė tarp žulyčių, žiū, gal kokio lydekų pamatysi. Sėlinam, eikim sinkaruot. Iškiai per daug. Vėja nėra, tinkara nereikia tiek daug išleisti. Ir stengiuos neleisti. Nu va, taip. Kažia, čia koja. Su tom kamerom visur kaip pradėti ten duotis, tai pilni gal visokių velnyčių. Bet jau taip yra, nieko čia nepadarysi. Na, nu jau, kužt, kad mes čia įleisim kažką gražesnį. Ne gražesnį, o pirmojo lydeko, taip reiktų sakyti. Nes kai padavė vandens, tai jos vėl truputėlį grįžo į žolins. Daugiau deguonės, nebėrti blogai nuo su deguonim. Tai pažiūrėsim, ar pasiteisintas jis reikals. Pravedimai gana greitus. Čia ką jau kas nori, tai leik čia kaip torpedas. Nereik labai bijoti, kad kažkas nepavys. Nepavei tos, kurios nenori. Kaip visa kitas skrend kaip torpedas. Aišku, dar nežinom, kokie masalai, o, ešeriuks atsivyje, gerai, kviesk didesint brūlį. Opa, taip ir sakiau. Hup. Silkutė. Labas ryts, koks ryts pietas, popietė jau. Bet, kaip sakyt, pietum kviečiam pas save. Ai, prašom mum nepradurti, gražuola. Opa. Va, tipiškai snapo, kaip viskas priklauso. Nieka išskirtinė.
Ko to power off čia dabar durniuoji? Ai, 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 kaip visada. Elektronik yra baisius daikt. Einam pasižiūrėti, ko jen čia mum dabar nutarė. Ok, kiba pasibaigė. Oi, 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 kaip aš sakau, bytai, taip pilko jį, kad jūs vestas elektronikas kur nors lemenuotų. Jie bytai, te. Op, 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 op. Taip, grožė ta mūsų, tigel, cigel, nu, labdien, labdien, grožė. Nu, įdomu madėliai paėms, jeigu jant ten atsipurtės, op, sakyt, lankstyktų čia. Pridėsim greitai, pažiūrėti. Jis čia tą centimetrą turi. Bet kažkaip tarp šitą prūdą visai nebepasigaunu tokių legalių. Na, bus kokių 47 gal. Opa! Nu, pasiutėlą, ai, nebus. Ašgi švelninau ir grūžiu su tavim. Kodėl to su manim? Taip, ne, nori. Rami. Op. Legali beveik. Dar tau pusę centimetrą. Ir būtum legaliausių legaliausių. Taip. Ačiū Dievu, kad nelegali. Nors jau čia tokio tampytų greičiausiai iki negalėjimą. Misytės, mylėtai, kad tik tai kažkaip įrodė savo, kad jinai legali yra. Nu, okei. Vėl čia tarbėts. Cak, cak, cak. Ir vėl krizi fiša vėžiuks. Taip, einam keisti. O tai neįdom. Šitaip viskas ant vieną. Aišku, jeigu nieks nekiops, tai jį čia labai greitai gražinsim į trasą. Taip, bet nori su liaunesin kotelbiškia pasižvejoti. Tai va, žiūrėsim kaip brydans. Glamuro fishings atidarbs to mūsų žuvį, jeigu čia ant voblerio kas norės. Tai ne, bandysim. Gal čia terbeitų duoti jam lengvesin. Nors dažniausiai tų lengvesnių kažkaip iš patirties gali pasakyti, nekaži kas įkiomba. Matas didel čia terbeits, didel dar papildoms kažkoks silikoninis masals išaukto tokio agresijo tipinį. Ir tai ne kaip masalo čia daugiau, o tiesiog ką reikia. Ypač ešeriui tas jom tam yra. Sako, Rygoj varžybom, kaip besiruošiant, tai bičiulis porininks mano tikrai daug labai žvejojant yra žmogus. Susidarys tam tikro vis tiek kaip ir Latvijos, nu, vietins tam tikro, sakykim, kaip čia pasakyti, nuomonė ant kakiom ir panašiai. Tai atvažiavo, aš ten daviau į vien svart, kas liečia ešers, tai, nu, belia kaip. Ir lydekos taip pat nedidelė, sakykim, tai argi vat vėžė, čia tirbeitė tie su vėžės, nu, ir tamsios spalvos, nu, tai kažko wow, ko te darė. Jie ten daugiau pratė su salotinėm žvejauti, nu, tiesiog, aš suprantu kontrastinę spalvą, jeigu jie šauk agresyvesnė žovis yra, jinai visada įlėk, bet jeigu nėra agresyvi žovis, vat būtent tos ryškios spalvos kartais ir jos
yra minos ir ant jų kaip tik nelabai kiomb. O juodos tamsios kaip natūralios suko ir šešėlį tam tikro po vandenį, žavis negali identifikuoti, čia daug garsa, kažkokios vibracijos ir tą pasiekoj būtent tie kibimai ateina. Tai čia vat reikia tikrai visada įvertyti toks dalyks, kad nu, nėra vienos tiesos, kad ten ryškals ar ten tamsus, vienais atvejais vieni geriau sudirb, kitais atvejais kiti. Eita, pizda. Kaip saka, užsimesim striukį, dažniausiai nebelyj. Tai čia tik prevencinė tvarka, kaip sakyti. Pažiūrėsim, kaip čia gausas. Opa, pa. Nes DJ Pocket 3, su kuriai filmuojam, lietu čia nemėgst. Ir visiškai nemėgst. Tai jau reik saugoti. Ir visokie tokie pakrapnojimai nėra gerai. Kaip pralenka, ešeriuks greičiau. Jau. Ir visai dailus. Jup. Op, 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 op. Va. Good, good, good. Taip, pasikeliam. Va. Kone žuvis. Oi. Kaip sakyt, eks parodyt. Tiesiongai dar bičiulė. Daug diskusijų pastaruoju metu užvert, būtent kaip laikyti ešerį. Visi dabar labai piks, kai į burno kišams yra pirštas. Galiu pasakyti, kad daugams, kurie galvoja, kad nereikia kišti, nu, taip drįstu teikti, kad esat neteisus. Nereikla ešerį laikyti va šitaip, kaip pasiim. Va tiesiog gykio aš ir jį čia va, su tais dviem pirštais. Taip tikrai, kuo didesnis ešeris, jam tai yra pavojingiau. Bet jūs įkišė piršto būtent į burno, va tiesiog tą žodžią prasim kaip šičia, jūs jį užfiksuojat, kaip su žnyplė. Jeigu jūs tą nedarot, jūs ištraukėt, jūs turėt čia kabliuką, jeigu dar su kažkokiais trišakiukais dakonot, šitai pasiimat, jisai turi va, labai daug smailių, sakykime, kampų. Tai ir žiaunos, tai ir ją būtent ir peleks. Ir kad jūs kažko gražiai ir nežalojant žovės nufotografuoti, nufilmuoti ar panašiai, jūs šitai plaikyti nu, be galo sudėtingi yra. Tai tikrai drąsiai, jama tuščia, už apatinės lūpas, jeigu turėt vieno ranko, vat vieno piršto, pasikiškit būtent va šičia. Va, matot kaip jas jūd, nu kur jūs užlaikysit jį tenai, tai jisai kurios greičiaus žemės, va, paimat su vien piršt prisilaikot ir ją viso svorį perkelėt būtent ant apatinę, vat ant šitos vietos. Ir tikrai čia nebėra jokių tų problemų, nėra tobal, nieks nieko nesaka, bet jeigu jums dar išein, pasiėm šitaip, dar va, vieno ranko prisideda šitaip po apač, tai šitą ranką bus jūsų fiksuojant, kurį tarp burnos to perštų įkišt, o būtent šitą jau prilaikančioj. Ir va, šitokių būdų tikrai jums čia nieks nieko nenuteks, kas kitaip mano, galit pagryst savo kažkokiais būdas, bet aš jau va, tik turėjęs, jau iš perštą kraujus bėg. Tai, sako, su ešeriu šia toks dalyks jau yra, niekaip jūs ją neužlaikysit. Laikinai, kol esam vienoj vietoj, palieku ešerį pasiganyti tinklę. Pažiūrėsim, gal dar koks įpals. Nors čia tarp žulynų labai retai būn taip, kad šaun keliese, jie ten gyvena tokie. Vienyši, viens, du. Ir viskas, neblogs ešeriuks tikrai. Smagus, tuo labiau ant brydina, tai su malonumu tokį traukt galim. Eisiu dar tik noriu dar truputėlį paeksperimentuoti. Kiek va dabar mėto, tai toks jausams, kad netgi darbs skirtingų, atrodo spalvos panašios, vat netenk čia tirbeita. Ir
šiuo metu dirb tik tai viens keterbeit. Kelios lydekėlės ir va ešerioks. Ešerioks ant truputėlį tą pačią keterbeitą modelę, tik spalvų truputėlį ket. Eisim už nugaros, tuoj čia biš pramėtėsim. Pasisukim. Kaip sakyt, pažiūrėsim, kas ten behind us gyvena. Gal kokį mamk ant vridieniuką, kad čia įlaiktų kokį 4 kilogramą. Kaip smagiai viskas susivalgytų. Ne vien lūgnė išplauktų. Papjaut. Papjautas kotelis, kaip sakyti. Bet jaučiat, kad nėra koncentracijos, nėra lydekėlių koncentracijos. Žolės, nu, jau pūna po truputį. Tai nėra tokia, kad krūvoj ten, arba dar neužėjo. Gali ir tai būti. Vis tiek vidury, kaip sakyt, dienos atvažiavus, tai kad čia taip jau nereik nurėti. Kad jau pols vėsi. Apliong klausinėti, kas per masals, gal galim čiuptelėti. Teks viškvėliuoti. Bet gal ir susivėlios, kas nors ir stipresnė, gražesnė ir didesnė. Jau norėtus. Ir baloj. Jau kirminu numariono, dabar jau reikia didžią. Pažiūrėti, ko čia dar nuveikti. Arba plauksim. Šiaip toks pastebėjams dažniausiai, nu per plaukims duot. Jeigu tai nespecifins, va žulynai, jau kad yra kažkoks aktyvums, aišku, reikia masals labai padirbėti. Tai tikrai yra vienas iš esminių faktorių. Nereikia galvoti, kad mažyti, atitem jau jūs paduosit beleko, belekaip. Galbūt, kad atsišauks, ten stuktelėjoms kažkoks. Bet pats kibimai, tai žinokit, bičiuliai ir sekliuose vandens telkiniuose, jeigu jai ten netionk, nepationk, tai ten špyga taukuota, nieką nesurasit iš jos ten, kaip sakyti, nepagausit nieką. Reikia jai duoti ten to tionkamo masaliuko, kad jinai jau galėtų ten jau prieiti, pasidžiaugti juo. Įsulapnoti. Ir pavyzdžiui, kad ir šiandien kibimą part, nu kur ten visai jau neužaugos po 50 gramų ešeriukai, visi kiti kibimai realizuoti. Ir tikrai su četerbeitų tikriausia žolynuose realizacija yra gera. Todėl, kad žovis kitaip prieina ir tie patys ešeriai, ką jau ateina jie čiupti, jie tiesiog sugargi pakankamai stiprė jį, tai taip nebūn, kad nepasikirstų ar kažkaip kitaip nueitų žovis. Nueit gali, jo, jeigu pergalink spinionks ten, sakykime, jūs, kadangi vienas kabelis, jūs išmušat pakankamai stiprio skylė, sakykime, lydekai, tai ar tam pačiam ešeriui. Tai su četirbeitais tą pakirtimą net nereik, realiai užtenko tą tokią sukimą. Ir jisai, sako, taip lėčiau atein, viso kol apsižiuoji ten ir tu jauti, kaip tas ir kibims ją yra.
ir čia lydek liečia ir to patį ešerį. Ir viskas, jisai ten sugurgė, tad jūs kaip suko, taip sukat, viskas įsikerta, todėl kad vienas kabliuks lengviau įsikersti, kabliuką vietoj nieko nėra, sakykime, tai vėl didelis plius. Neko. Nieko. Tik greičiausiai šeriuką leisim namo, kai jau kolektyvs neateind padiskutuoti į bendrą tau jau temą. Jo, jau dabar kaip put pradėjo, tai rupužėlą taip nusimuždavo žolės dažniausiai. O dabar jau kiomb, nes jau lengviau išsiraun jos, visas išsiplėš, tai čia toks jau minusėlis, kai jau rudenio pain. Opa, legali bas. Nu, stebukas. Tai jau grožio nustebinai man. Tai jau net į tinklą įvarysi. Įvytėte. Iš kur tu čia gražuolė? Nu, legalio pagauti, čia jau yra vau. Taip, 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 pasižiūrėm, ką mes turim. Taip, bus kokie 50. Nu, 5 gal. Gal net tai kokie biški daugiau. Unbelievable. Tak, tak, tak. Ot laiką atėjo. Reik matuoti. 50 centų. Žiauru. Žiauru. Gerai. Natraukyti grūžę su taip greitai. Čiuk, čiuk ir viskas. Ir tu gali leikti laisą visas savo gražės kelias. Aišku. Opa. Na taip, tau jau į tonklą reik būtent neįsekti. Kaip jums čia taip išein, net nemokant. Nemokytom, va. Taip, va. Lydekėlą jau kažko nugurgus yra, tuoj. Natraukėlai pasidarom. Va. 60. Tam tvenkinį nežino, gal 3 metų tokio žovis nepagavęs. Oi, ne, nusipaišė, koron buvo, per korono buvo metars. Tai dabar galvoju, kiek čia tą laiką nuktos koronos praėjo. Nu, bet žodžiu, tai yra reikalų, kaip sakė. Nu ko, vis dar susigaun, pasirodo vien kiot stebukliongai. Didesnė yra. Labai džiaugiamės, tiesiog labai. Labai smagiai subrydant susitraukę, kaip sakyt, žuvelioks. Dabar jau paskatėt, kaip sakyt, norą didesniem, dar didesniem, laukiam jau tą 70-uką kokią. Gal koks žyvių ir 80 įvairuos, sumaišės. A,
aišku, čia nieks ne, nesitiek stebuklą, bet visad smag toks ekstra kibimuks. Juks toks atgers, biškį pa per debes pašuliuoj, tai sako, tokios seklumose, žulynose, tai jau labai reikalings pagalbininks, kai nėra vėja ir ypač dar nei debesiuką, nu tai poliūdni dažniausiai būn, praktiškai 80% liūdne. Gal ir būn kažkokie sukibimai, ten išėmti, nieks nieko nesaka, visiems nutenk jų tokių įsišokimų, kaip aš juokai sako. Bet tam tikram tokiam aiškiam, supratingam, nuspėjamam kibimui, tai tikrai reikalingas vėjas, reikalingi debes, kad maišytus vanduo, kad deguonės daugiau būtų, žodžiu. Visokį tokį aspektėlį, jie duod tikrai apie savį žinoti. Ir kad ir pras, sakykime, nors žovų kibimą ar jau susimaitinę iš anksčiau yra, bet prie tenkamą orą jūs vis tiek daugiau šansų turėt sugaudyti gerai. Ir tai jau yra svarbu. Gerai, greičiausiai eisim, vat, persiirsim į kitą vietą. Kaip bebuvė, čia jau greičiausiai vas įsisėmė. Ir tai poilgė vat pastovėjo, išlaukio beveik, galim sakyti. Aišku, žuliaise žuvė yra sunkiau pamatyti, jeigu jinai ir geriš triukšmą, jinai negali įvertyti būtent kurioj vietoj, tai jau dažnu atveju tas masalas nu, turi praeidinėti kuo aukščiau. Sąlygionai ir kad būtų, sakykime, vis tiek arčiau žovės, tada jūs tik tuos kibimus laukit. Seklumo jau iš to žovės tikrai neateis, čia nereikiau tikėtis tokių fantastinių momentų, nes jinai tiesiog nesusigaudęs tarp žolynų, žinot, už to į žolę, sakykime, to viso ėjimo garsą ir būtent teisingą įvertinimą galimybės pažuvį yra minimalios prie tokių sąlygų. Tai ką, baiginėsim, bičiuliai. Jisai smagiai pasigaudė, reikia pripažinti. Kaip visada, tokios tenkiniuos nebuvo kažkokia stebukla, bet gero disėtko tokių pusiau nelegalių lydekėlių pridaužėm. Vėlgi, iš kajakėlė, smagiai arti vandens, kaip sakyti, tie pojūčiai visai kitokie yra. Basom kojalim, šelt, pakol kas dar. Tai žodžiu, visai super gavas, ką žino, bandykim dar kokio dieno išlėkti, šitai pasivaikyti. Žolės pradėt kryst po truputėlį, tai vat, voblerių temų, sakau, reiks aštriau tik pajudėti. O dabar, manau, kabas tiek atsisveikiant, kaip sakyti, nežvydant jų uolegos jum. Jeigu kokie klausimai iškels, būtent rašykit, kaip visada, komentaruos Facebook'o paskyroje ar YouTube kanale. O dabar, bičiulė, atsisveikiant, iki sekančių kartų. Iki.